Mano tikslas šiandien būtų karšis. Ir duosiu truputį informacijos apie... Kažką turiu. Gal ir rimtesnis. Išmoko nerealių triukų. Pažiūrėkit, kaip greitai sustatysiu platformą ir visą kitą įrangą. Štai. Kažko trūksta. Ai, meškerių. Bet meškerės atsiranda kitaip. Va taip va. Va. Nu va, patys matėt. Viskas elementaru, greita ir akivaizdu. Taigi, varom toliau. Sveiki, draugai žvejai. Šiandien už nugaros vandens telkinys. Esu prie Rusijos pasienio. Gražioj gamtoj, kuri jau rudenėja. Jau jaučiasi tas ruduo. Čia nebuvau iš tikrųjų labai seniai. Galima apsakyti, jau kokie metai netgi. Tiesiog įvairios priežastys. Bet šiandien atvykau, kaip jau supratote, į Skirvytę. Taip, tai nežinau, kas galbūt žino, kažkas gal nežino šitos vietos. Labai populiari žvejų sportininkų, dažnai vyksta varžybos. Ir pastebu nepasitenkinimą tų paprastų žvejų, kurie atvažiavę piktinasi, kad pastoviai varžybos. Na, aš šiandien pataikiau, kai nėra varžybų. Ir yra keletas žvejų, kurie gaudo. Vieno kito paklausiau, šiandien nieko daug nepagavę. Na ir mes atvažiavom bandyti. Žiūrėsim, kaip čia bus. Mano tikslas šiandien būtų karšis. Tas kirvytinis karšis. Pažiūrėsim, jų čia yra, nėra. Šiaip Facebook'e pastebu, kad jų pagauna. Tai bandysim ir mes. Aišku, norėtųsi sazano. Ir realiai, kalbant apie šią vietą, žuvies, tai čia yra daug visokios įvairios, nuo pūgžlių, tokių pūgžliukų, iki sazanų didelių. Taigi čia niekada nežinosi, ką pagausi iš tikrųjų. Ir man patinka ši upė. Gražus priejimas, krantas, ir tikrai čia galima ir nuo kėdutės, ir nuo platformos, ir nuo kibiriuko. Visi gali čia atvažiuoti ir žvejoti. O kaip seksis, nežinosi. Šiandien pasiruošiau nelabai taip stipriai ant masalų. Daug kukurūzo turiu, daug slieko. Ir bandysim, kažką dėliosim. Ir jaukas, karšinis, paprastas jaukas, gerai sudrėkintas, kad neskleistų debesies. Ir matysim, iš tikrųjų, nei saldinau nieko, jokių priedų, informacijos nerinkau. Tai yra, kiek žinau, kiek moku šiandien, kiek bandysiu pats iš savęs suvilioti tą karšį. Ir eigoje pamatysite, pavyko man, nepavyko. Viską papasakosim, parodysim, taigi lekiam žvejot. Taigi ką tik baigiau šėrimą, sumečiau tikrai nemažai, didelių šėryklų. Kokį 10, manau, gal daugiau. Neskaičiau iš tikrųjų, tiesiog iš inercijos variau. Ir dėjau kukurūzo, truputį slieko pakarpiau, dziko. O šiaip eigoj gyvo dar dadėsiu metam, matysiu, kokios žuvis dabar atsilieps. Ir šėrykla dabar nedidelė, per pasikeičiau, laiko 100 gramų, manau, gal ir lengvesnė laikytų. Bet... Nu, pirmas skirvytės galiūnas, monstras, alkaniausia čia buvo.
Taigi, paleidžiam, žiūrėjom. Taigi, žiūrėjau 2,5 valandas. Ir kol kas nieko gero. Ešeriukai, maži plakiukai, mažos kojytės. Nieko stambaus dar. Viską prabandžiau realiai. Masalus. Ir žuvis tokia labai neaktyvi. Kaimynai mačiau ištraukę karšį. Ir šiaip buvo pas mane karšio, nes buvo valas gleivėtas. Bet nežinau, ką jam paduot. Žinau, bandom toliau. Žiūrėjo, matysim. Labai šalta šiandien, vėjas labai pučia. Labai sunku sėdėti. Šalta. Taigi žiūrėjau toliau. Bus matyti. Planas A karšis įvykdytas. Žadėjau vėti kitą meškerę pasidaryti. Tik nulipau nuo platformą, žiūriu galūnę. Šitaip. Galvojau užsimesti gal kokį 50 metrų kitą meškerę. Bet gal neprireiks. Gal atėjo jau. Mūsų klubas dėkoja, kad žiūrite mūsų video, mūsų auditorija auga ir jeigu galvojate, kad mūsų darbai yra naudingi ir prasmingi, galite skirti paramą. Kaip tai padaryti, rasite aprašyme po video. Thank you.
turiu. Gal ir rimtesnis. Šitas mažesnis, bet visgi karšis. Yes. Turiu. Ir didesnė koja užkybo, kur tu bėgi. Dauguma žvejų dingo jau nuo kranto. Toj pusė susipakavo visi, nes jis žiauriai šalta. Na, o mes kažkaip dar kenčiam. Ištisas vėjo putimas į veidą. Kiaurai skrodžia, tai Nu, bet dar laukiam, gal dar užkips vienas. Jeigu dar vieną karšį pagaunu, viskas pakuojamės ir būsiu šiandien tikrai patenkintas savo žvejybą. Tikslas karšis, tai. Mikis. Karšiukas. Dar vienas.
ką, baigėm žvejybą, labai sušalom, paleidom žuvį ir dabar norėčiau tokią trumpą prabėgti apžvalgėlę, kas šiandien, kas kaip ant ko. Tai realiai pradėjau 24 metruose, bet labai atsiliepė šerys ir kiekvienas metimas vienas šerys. Ir buvau prieš tai labai užsišėręs su daug šeryklų buvo įmesta ir vis tiek kažkodėl pagalvojau, gal reikėtų truputį toliau, tai pasidariau 33 metrus ir pradėjau tenais ir startinio nedariau, mečiau iš karto su kabliuku ir galvojau, galbūt kažkaip tai įsišerzai dažniau pradėjo mėtyti. Ir iš tikrųjų man tas tolimesnis atstumas labiau suveikė. Buvo vienas kitas ešerys, bet iš karto atsiliepė plakiukai. Kojytės atsiliepė. Pradėjau karpyti truputį sliekų, truputį matyliaus, kukurūzą karpyti. Ir po truputį, galima sakyti, su kiekvieną šeryklą padaviau. Tai visą laiką pražvejojau va su tokia šeriklėlė, tokio dydžio. Kabliukai man šiandien geriausiai buvo šitie va. Banau sodė, gurzos, pavadėlis 14. Toksai vat. Atlaikė visas žuvis, turėjau du karšius pavyko šiandien išprašyti, mažokai per kiek čia 5-6 valandas žvejota, tai realiai labai atsiliepė smulkmė, nors ir daviau daug stambaus, o ant kabliuko, tai matylius pagrindė. 2-3 matiliukai, karšiai užkibo ant 3 matylių. Jeigu dedi tenais, nežinau, dziką, tai irgi nieko ypatingo tiesiog. Kibo kojos, o jeigu kojas būčiau dažniau dėjęs kukurūzą su dziku, manau, būčiau daugiau kojų prigaudęs ir gan stambesnių kojų, nes kelis kartus pabandžiau uždėti ir kaip video matėte, tokios stambesnės kojytės. Ir manau, jeigu man kukurūzo ir dziko būčiau tikrai didesnių pagavęs. Toliau norėčiau paliesti tą sistemėlę, kokį naudojau. Tai feeder gamas va. Ir tiesiai ant pinto valo. Šitą sistemėlę šiandien įdėsiu, kaip jie susirišti, galėsit pasižiūrėti. Ir kotas naudotas šiandien Maximus Interceptorius 360 120 gramų užmetimo testas. Labai gerai šiandien atidirbo jisai, 360. Man ilgiau užteko, tikrai nereikėjo ilgesnio. Nėra čia kažkokio tai labai aštrios brovkės arba aukštos, tai labai gerai jis man dirbo. Gerai meta, apkrovas laiko ir kaip matėte žuvį irgi puikiai ištraukiau. Ritė tubertinį, irgi 4000. Gal kažkas pasakytų, kad lyg ir mažoka upėj, bet nežinau, jinai labai gerai dirba, gerai suka, tempia ir tikrai darbinis arkliukas, be nepavėdinė kartu. Tai vat, kas liečia įrankius, tai kas kyla klausimų, kas neaišku, galite komentaruose klausti, atsakysim. Žvejybą kaip ir užskaitau,
Tikslas buvo karšis, du karšius pagavau. Ten tų 100 kg nereikia iš tikrųjų. Malonumas buvo, iš tikrųjų buvo smagiai pabūti gamtoj. Ir esu patenkintas šiandieną žvejybą. Taigi, nors oras nelepino, buvo šalta, bet viskas puiku, dabar saulutė šviečia. Ir renkuosi daiktus ir leku namo. Taigi, ką naudojau įrankius, nuorodas paliksiu aprašyme. Galėsit užeit pasižiūrėt. Ir dar noriu primint, kad jeigu patinka tai, ką mes kuriam, rodom, paspauskite patinka, užsiprenumeruokite kanalą. Ir iki greitų. Sveiki žvejai. Šiandien padirbėsime truputį ir duosiu truputį informacijos apie savo sistemėlės, kaip viską pasidaryt. Šiemet labai naudoju sistemėlę, kuri susideda iš feeder kalno. O tai yra, turiu prisidarę su tokių ruošinių. Tai yra karoliukas. Ir atkarpa feeder gamu. Ir pats galiukas yra ne kilputė, o mazgiukas. Tai yra, aš labai stengiuos, kad kuo pas mane sistemėlėje būtų kuo mažiau visokių užsikabinimų, nes kai sistemėlė painiuosi, tai nėra nieko baisiau žvejyboje. Čia, kas liečia paprastą žvejybą, tiek varžybas, tai yra labai nesmagu, kai partempi sistemėlę visą ir jinai susipainiojusi. Taip, aš tokių turiu pasidaręs keletą atvadėlių. Tuoj parodysiu, kaip pasidaryti. Nieko sudėtingo. Parodysiu ir kaip susirišti. Atvykus į žvejybą galima labai greit susiriša šitą sistemėlę, netgi daug laiko negaišti, kas man labai patinka. Taip, reikia tokio karoliuko. Žinau, matosi. Va. Toksai, jų galima nusipirkti kažkur, kur pardavinėja kažką susijusiai su suvinėjimu galbūt. Galbūt kai kurios ir žvejų parduotuvės turi. Aš neatsimenu, kur pirkau, tai nepasakysiu tiksliai. Feeder gamas čia jau kokį jūs naudojate, koks jums patinka. Aš šiaip mėgstu 0,08 feeder gamą. Ir pirma, ką padarau, tai prisirišiu karoliuką. Perkišame. Šiaip nebijau, daugiau pasidarau, kad ir daugiau susinaudos, bet kokybiškai užrišt. Darau kilputę. Perverčiu. Ir tada perkišu karoliuką. Čia biškį puti reikia pavargti. Bet va, persikišu ir tai va gaunasi 8. Paseiliujam ir tada užtempiam stipriai. Ir va gaunasi tokia va. Tokia va kilpelė, kurioje yra karoliukas. Tada nukirpam. Na, tada
kokio jums ilgio reikia, atsimatuojam. Čia maždaug imam 10 cm gal. Tiesa, ne. Geriau būtų toje vietoje, tada padarom. Mazgiuką. Čia jau kas kaip aš paprastą mazgiuką padarau, tai yra į kilpą. Va. Padarau tokį mazgiuką. Va. Aš galbūt kažkam keista tas mazgiukas, kaip čia, kaip kas. Bet viską parodysiu. Na, va. Tokia va sistemėlė gavosi. Tai vat, truputį trumpesnė. Ir tokiu aš pasidarau, pasidedu ir vežuosi į žvejybą. Toliau kaip visa sistemėlė montuojasi, tai paėmam valą. Ant valo dedame suktuką. Karabiniuką. Čia viskas vyksta tada jau žuklavietės vietoje. Persiveriu šitą. Tada šiaip aš šitą kažkaip pradėjau pats taikyti ir truputį dariau, kad naudoti stoparą. Ir nežinau, šiaip mintis buvo tame, jeigu gaudai sunkiom šeryklom ir kad amortizuoti labiau, bet kažkaip dabar pradėjau ir stovinčiam vandenį užsidėt stopariuką. Kažkaip, kad būtų šeryklai amortizacija. Nu ir tada tą, kur surišom, paimam. Aš pasiėmu taip va su įtempu, vat, kad karoliukas, kad vidargamas sumažėtų karoliukos skylutėje. Tai tada perkišu valą pintą ir kokį 20-15 cm atstume. Aš jį irgi aštuoniukę taip va perverčiam. Kišom. Va, gaunasi aštuoniukė. Pasėliojam ir užtempiam. Šitą galiuką va, nusikirpam. Ir tada pro tą pratempiam stopariuką. Va. Čia gaunasi tas mažas toksai mazgiukas, bet jisai niekam nemaišo. Viskas funkcionuoja. Va. Šeryklas nepasiėmė. Va, gavosi taip, tada prisegu šeryklą. Ir viskas. Viskas baigta. Kas liečia pavadėlio prie uždėjimą ant šitos sistemėlės, tai
tuoj parodysiu. Tuoj padarysim pavadėlio imitaciją. Greitai. Atsikirpam valo. Padarom imituojančią kilputę. Jau kartais naudoju papildomus įrankius, kad greičiau surišt, nes taip įpratau. Dabar čia yra pavadėlis, tarkim. Yra kilputė. Ir ką aš darau žvejyboje dabar? Paimu kabliuką, perkišu per skylutę, per kilputę. Ir gaunasi va tokia vat kilpa. Ir per tą kilpą užneriu vat pavadėlį fidergamu. Ir pritempiu prie šito vat mazgiuko. Va kaip viskas atrodo. Ir tada nėra buvę, kad būtų kažkas nukritę, nutrūkę, mazgiukas nusiplėšęs ar kažkas panašaus. Net į žolės yra įsipainioję, yra visokių situacijų yra buvę ir vat kas gaunasi, kad tavo sistemėlė yra visiškai vat ant tiek paprasta, jokių kliuvinių. Va. Ir jinai veikia. Įtempiai va ir žuvis va kontaktuoja va. Iki kad ateitų iki mazgiuko, nežinau kiek turi tempti jau. Bet realiai jau karabinukas jau judina jau va jautrumas. Tai vat kas neaišku, galit klausti komentaruose. Gal kas nesimatė, nežinau, kokių klausimų, kaip ką bandysim atsakyti. Ir va tiesa dar va tas stoparas va atlieka va grinai va, jeigu didelė šeryklą va, jisai amortizuoja metimą. Skaityk, pintas valas neturi amortizacijos, va kaip amortizuoja. Ir metimo momentu, ir skaityk, kai didelė šeryklą kokią paėmus 100 gramų, 150 gramų, tai yra metimo momentas labai didelė energija, ir taip va tempiasi ir labai amortizuoja šeryklą. O jeigu būtų tiesiai į karoliuką, yra tikimybė, kad karoliuką galima sulaužyti ir nežinau, aš jau pradėjau dėti ir tą stopariuką ir ant kai stovinčiam gaudau, nors ir nesu didelėms šeryklom, bet tiesiog kažkaip įpratau ir man saugiau mažuką. Tai va toksai va tikrai nesudėtinga šita sistemėlė, bet kuris gali susirišt. Susirišai feeder gamu ir patogiai va greitai susiriši vietoje žuklavietėj, jokių problemų.